Aš jums galiu pasiūlyti vieną receptą, kuris sukels sotumo jausmą ir šiek tiek padės atsikratyti. Tai kažką esu girdėjęs, kad jūs esat sukūręs labai įdomų produktą, kuris padeda taip numesti svorio. Taip, Colonvel, augalinės skaidulos, mano kurtas produktas, reiškia, čia yra tirpės, netirpės augalinės skaidulos, tai yra natūralus produktas. Jį rekomenduojama vartoti norintiems numesti svorio. Reiškia, imat... Ir čia daug augalų įeina į tą? 9 įvairūs komponentai, žolelės, tai yra natūralus produktas. Tai va, ką galit pasidaryti? Tam, ką mažiau suvalgytumėt maisto, būtų sotumo jausmas, gautumėt mažiau kalorijų, galit pasidaryti Colonvel kokteilį. Dedat 2 šaukštelius Colonvel skaidulų, taip, 1, 2, užpilat vandeniu. Reiškia, viduje yra tokia skaidula gliukomananas, jinai brinksta 1:200, išsiplečia skrandyje, taip. Šitas produktas beveik neturi kalorijų. Jūs jį išgėrėt. Bet čia to gliukomanano irgi yra. Yra. Bet tai ne cheminis? Ne, tai skamba tik tai sakyti. Tai yra, jo, tai yra visiškai natūrali skaidula, Japonija auga šitas augalas. Brinksta prie 1:200. Susimaišėt viską. Tai reiškia 2 šaukštelius, jo? Taip. Ir šitiek vandens. Ir dar stiklinė vandens ant viršaus. Išgėrėt. Kaip, išgėrus šitą dar stiklinę vandens reikia? Taip. Prašau, paragaukit. Tai va, tinka norintiems numesti antsvorio ir palaiko šitą normalią cholesterolio koncentraciją. O kam cholesterolis padės irgi tinka gerti. Ir va, kiekvieną, reiškia, ryte per pietus prieš vakarienę 2 šaukštelių susimaišę, sotumo jausmas mažiau valgo. Lietuviškas produktas. Bet čia kmino kartais nėra? Yra. Yra ir kminai, yra ir kalendra. Taip, yra linų sėmenis, yra gysločio lobelis. Matote, jau virsta į želę? Tirštė reikia greičiau gerti. Taip, taip, taip. Colonvel – lietuviškas maisto produktas pagamintas iš natūralių medžiagų. Colonvel – palaiko normalią žarnyno veiklą bei sukelia sotumo jausmą. Su Colonvel lieknėsite greitai ir sveikai.